išgeri, imi jausti tokį tarsi pykinimą šiek tiek. Maždaug žinai, kad turi pereiti tą pykinimą, tiesiog sėdėk, būk. Ir maždaug po pusvalandžio yra, kai dažniausiai pradedi jaust, kad oho, kažkas dabar darosi. Sąmonės lygis ima tarsi didėt. Išjaust viską imi labiau ir galbūt dažnai net nesupranti, kas toje vyksta, nes tiesiog tarsi atsiduri kažkur, net nesupranti, kas tau darosi. Dažnai nematyti vizualiai, ar akis užmertos, ar atmertos kažkokius tai vaizdinius, žinai, ar kokia tai ugnė, ar kokias tai gyvates, ar tenais, ar mandalas, kokius raštus. Ta patirtis stiprėja ir stiprėja. Dažnai galime jaust, kad tavo širdis ima plakti stipriai. Dažnai taip sustiprėja, kad tu galvoji, nu, blemba, aš nežinau, aš išgyvensiu. Nes fiziškai gali būti labai, labai stipri. Prakaituoji, snargliai, ašos teka, čia tu skreplių prisirenka, žinai. Širdis tavo plaka, tuo pačiu metu jauti tokį tai, kaip ir skausmą pilve, nes jauti, kad čia ta jauska yra. Ir jauti, kad, kaip aš tai sakau, ajuoska gydo. Ir tarsi iš visų tavo kūno ląstelių, iš viso tavo kūno, ir ne tik fizinio kūno, bet taip per fizinį kūną, taip pat ir tavo dvasinio, emocinio, kitų kūnų, ima traukti tuos blogus dalykus, tas traumas. Ir tarsi traukia tai link to tavo pilvo. Tuo metu gali irgi prisiminti ir suprasti, kas tai vyksta, kas yra tie blogi dalykai, ką tu jauti tai blogai. Gali prisiminti, kad tu kažkur kažkada kažkam pasakyti blogo. Nu, tavo atveju buvo daug, turbūt pasakyta, ne to parodyta. Aha. Arba kokia tai vaikystės trauma, pergyveni, arba tavo baimėms pažiūrėkis ir negali pabėgti tuomet. Tiesiog išgyveni, tai matai, tai ir net nėra kur pabėgti taip, kad turi pažvelgti tam, jeigu jis nori ar nenori. Ir tai ir yra tas gyjimas, žinai. Ir paskui jau čia jautiesi blogai ir ir dažnai vėmi. Kiekvienas turi savo tokį bliūdą, kibirėlį. Dažnai tu bėgi į tualetą, triedi. Tai ir jauti, kad per tai tuo fiziniu būdu iš tavo kūno, iš tavo būties išeina tos blogybės, kurios gali būti ir fizinės, ir taip pat iš vidaus. Daugelis sako, aš iš video, iš straipsnių skaičiau, kad daugelis supranta bent jau, kaip ir tu sakei, kad kažką negero darė, kaip kenkia, sakykime, aplinkiniams labiau, kaip netgi dabar, nesakytama, sakykime, darant kažkokį tai paprastą atrodo veiksmą, kaip tu darai blogą ten. Gamtai, kitiems žmonėm, aplinkiniam, arba kaip bendraujat, sakykime, su savo šeima, sako, tau viską tarsi iš šono parodo. Ir sakoma, kad po vienos, po antros, trečios kelionės, sako, tu grįžti visiškai kitas žmogus, ir dažniausiai net pažįsta tave, sakykime, artimieji, tu pradedi elgtis visiškai kitaip, bet gerąją prasme visiškai kitaip. Tu dabar, pavyzdžiui, nesupranti, kaip galima nuskriausti ten, nu, pavyzdžiui, savo šunį, ten, jeigu jis ten loja pas savo dar kažką, bet ten katina, ar ten esi gamtai kažkaip, sakykime, kenkti ten šiukšlės, išmesti dar kažką. Yra tiesos tame? Yra tiesos. Aišku, kad yra tiesos. Ir taip pat tu pamatai, ko niekuomet nematyti tavo gyvenime. Ta tavo sąmonės lygis taip atsiveria, kad pamatai, kad nu, gali pajausti ir pamatyti kitas, sakykime, dvases, įvairius dalykai. Ir kai paskui tu sugrįžti, ta tavo normalią padėtį, žinai, patirtis pasibaigė, tu žinai, kad egzistuoja kažkas daugiau, negu tu galvojai, kad yra. Ir tai dažnai žmonės pastumia į tą dvasingumą, į meditaciją, į jogą, į kitus dalykus. Žmonės ima keisti savo gyvenimus. Ir tai yra labai gražu. Kiek pats esi kartu vartojęs? Aš skaičiavau pirmuosius 5 ar 10 kartų skaičiavau, paskui gal kokie 200 kartų būtų. Didžiausias patyrimas, didžiausia pamoka, didžiausias kažkoks turbūt pamokslas, kurį esi gavęs nuo gėrimo?
noras padėti kitiems. Aš, kai vesdavau, arba kai gerdavau su kitais žmonėmis, tai visuomet tiesiog paskirdavau save, kad padėti kitiems energetiškai. Ir tai man buvo visuomet pati gražiausia patirtis. Sugebėti padėti kitam ir, nu, tai man garbė ir džiaugsmas. Žinai, man visada, nu, kai visada, pastarosius turbūt metus, tapo labai labai smalsu. Mums parodo, kad mes, sakykime, esam kilę iš beždžionių, jeigu mes tikim evoliuciją. Jeigu mes tikim Dievą, reiškia, Dievas mūsų sukūrė. Ir jeigu dabar mes žvelgiam, sakykime, į tą evoliuciją, tai mes, mano manimo, mes vis prasčiau ir prasčiau gyvenam, mes daromės vis labiau godus, mes vis daugiau reikalavom iš kitų, vagiam, žudom gamtą, išnaudojam belikaip tą gamtą, žinai. Bet mums tai paaiškino, kad visada tai buvo, kad mes visada buvom gyvuliai, kad visada pas mus buvo instinktai, kad mes visada norėjom dominuoti, nes testosteronas, ego mūsų, mes visada norėjom valgyti, mes visada buvom prieš rūną, mes visada žudydavom, sakykime, mes visada kariaudavom, dėl to mes, sakykime, ir susiburdavom į mažas bendruomenės, tai dėl to mes esam socialios būtybės, nes jeigu mes dviese, mes nugalėsim tą vieną vienintelį priešą ir taip atsirado kaimai, gentis ir taip toliau. Tu turi atsakymą, ar galbūt bendravęs su žmonėm tau davė atsakymą, ar ajuaska tau davė atsakymą? Kas mes buvom tokie? Mums yra nupiešiama kita realybė, ar mes iš tikrųjų buvom ir esam tokie gyvuliai nuo pat, ten, sakykime, 20-30 metų prieš Kristaus gimimą? Geras klausimas. Tas pasikeitimas nuo beždžionės iki žmogaus yra toks labai per trumpą laiką įvyko labai didelis pasikeitimas, kas kiek žinau, tie mokslininkai nesupranta. Bet sakai tu, vadimai, kad atrodo, kad viskas eina vis blogin ir blogin. Aš sutinku daug. Skaudu matyti, kaip mes niekuojam planetą, tas vartotojiškumas, kaip tiesiog viskas yra naikinama, visos vertybės eina velniop. Tačiau tuo pačiu metu aš matau, kad taip pat vis daugiau žmonių, kurie ima bust, kurie ima vertinti tiesą, vertinti tikrumą, supranti, ir tai man yra gražu, kad tai irgi vyksta. Ir, nu, tuo pačiu metu galime sakyti, kad viskas labai blogai, labai blogai, labai blogai, bet tuo pačiu metu aš galvoju, kad jeigu gyventumėm tobulam pasaulyje, tai kažkaip galbūt nuobodu būtų ir mūsų nelabai tai reikėtų. Tačiau, kai viskas eina taip blogai ir vis blogai atrodo, tai to žmogaus, kuris elgiasi teisingai, kuris gyvena tikrai, tas žmogus tampa herojus, tiesiog būdamas tokiu. Jeigu viskas būtų gražiai, tai baliukus. Bet dabar, kai viskas yra kaip yra, tai duoda mums galimybę būti herojus prieš, sakykime, visatos akis, tarsi, ir vat ką, pavyzdžiui, tu darai su šitu podcastu, šviesti žmonės, herojus, karys. Žinok, man tai susimastu, nu, pavyzdžiui, jeigu atsitiktų utopija ir, sakykime, būtų arba restartas, arba, ten, sakykime, mes visi pradėtume gyventi, nebūtume godus, visi tarsi suprastume, kad esam lygus. Bet aš vat vis vien iš karto ten, sakykime, po kelių sekundžių suprantu, kad atsirastų vienas paska, šiek tiek būtų didesnis egoizmas. Ir jisai jau pradėtų vis, sakykime, temti ant savęs viską. Daugiau savo paliksiu, sutaupsiu, čia nes galbūt apgausiu, pavoksiu, prilaikysiu savo vaikams. Ir vėl tas pats per tą patį, žinai. Aš kelis kartus esu sakęs, kad jeigu, pavyzdžiui, dabar man duotų pasirinkimą, sakykime, arba užbaigiam visų žmonių gyvenimą, nu ir tu tarpu ir mano, bet sekantį kartą jau gyvens kitaip, aš sakiau, kad aš dabar pasakyčiau, duokit man ten 10 minučių, paskambinsiu artimiems, atsisveikinsiu ir viskas. Bet su viena sąlyga, kad mano vaikai, nu, turbūt netgi ne mano vaikai, bet kiti žmonės jau gyvens kitame normaliame pasaulyje. Bet dar po metų, po pusmečio tokio mąstymo aš supratau, kad nu, tiesiog tai neįmanoma. Nu, mes vis vien tokie esam, kad mes vis vien viską sušiksim, bet kuriuo atveju. Ir aš manau, kad jeigu ir buvo kažkada tokie laikai, kada mes gyvenam labai, sakykime, taikliai, tai čia buvo kai kuriuose vietovėse. Galbūt iki šiol žmonės taip gyvena. Bet, nu, pavyzdžiui, labiau iš mainstreamo, tai turbūt 60-70-ieji, turbūt hipiai.
Faktas, kad jų buvo galbūt šiek tiek destruktyvus mąstymas, nes jie kaip ir nieko nedarė. Jie ten už kažkokias tai santupas važinėdavo po visą Kaliforniją, rūkydavo marihuaną, užsiminėdavo seksu ir viskas. Ir visas toks buvo gyvenimas. Bet iš kitos pusės, jeigu mes pasižiūrim, jie niekam absoliučiai nekenkė. Jie tiesiog gyveno, sakykime. Faktas, kad Lietuvoje mes taip nepagyvensim. Pusmetį, o kitą pusmetį mums yra šalta ir mes visiems kažko reikės kuriant, sakykime, tą pečių. Bet mums parodo, kad džiunglėse, Amazonijai, Australijoje, Naujojoje Zelandijoje kažkur gyvena žmonės ir jie yra laukiniai, Afrikoje jie yra laukiniai. Bet kai pasižiūrim, tai jie vieni kitų nežudo. Jie nekariauja su kitom gintim dažniausiai. Bet jeigu mes esam tokie kultūrygiai, mes esam tokie išsivystę, tai mes pastojai bombarduojam kitą pasaulio šalį, skrendam per visą pasaulį ten, kad tenais vykdyti demokratiją, kad tenais tinkamai žmonės gyventų, dėl to reikia žudyti ten motinas, vaikus, suaugusius. Galim mes gyventi taikliai? Man atrodo, kad vis dar tai yra utopija. Man atrodo, kad tam, kad gyventum taikiai, tai tiesiog reikia, kad žmonės imtų būsti vis labiau. Tiesiog tas sąmonės pakilimas, supratimas įvyktų žmoguje, kad tas tavo egoizmas yra, nėra stiprybė, yra silpnybė. Egoizmas yra silpnybė ir... Bet supranti, dažniausiai tą ego jį išnaudoja kitaip. Ego, oi, aš nusipirksiu brangesnį mašiną, nusipirksiu didesnį namą, pastatysiu kažką didesnį. O, taip, jeigu, žinai, parodysiu savo kiaušinius būtent taip. O jeigu pagalvotų, aš parodysiu savo ego, daugiau žmonių padėsiu. Aš galvoju, tu padėjai ten 100 žmonių, aš padėsiu 110 žmonių. Tu trečias sugalvotų, blemba, ar man reikia padėti 120 žmonių. Geresnis ego būtų. Taip, o čia jis būtų ego, čia jis yra stiprų, žinai. O ne tiesiog kažką tokio labai belekiek savo prisiimt, pavok, prilaikyti savo. Aš suprantu ten, suprantu milijoną, sakykime, jeigu mes kalbame apie eurą. Iš tikrųjų, nežinai, kas gali atsitikti. Komfortabilesnis gyvenimas, savo šeimą aprūpinti, galbūt vieną kartą dar savo kartą aprūpinti, pakeliauti po visą pasaulį. Bet kada prasideda milijardai pinigų ir tu nesupranti, kam tie pinigai. Ir tada prasideda jau visos tos nesąmonės. Ir dažniausiai tokie pinigai nėra uždirbami labai labai taip šviesių būdų, sakykime. Tad jeigu mes išnaudotume taip savo ego ir bandytume taip parodyti pasauliui, kad blemba, aš atkursiu vieną šalį Afrikoje, o aš atkursiu kitą, aš atkursiu tai trečią, ketvirtą. Aš negaliu žiūrėti, kas vyksta Afrikoje. Ja. Tai yra tokia didžiulė šalis, tenais tiek daug visko yra, tiek daug iškasenų yra, tiek daug gerų žmonių. Bet aš manau, kad su visom tom blogom valstybėm, ten sakykime, Nigerija, kur pastoviai vyksta kažkokie tai kariniai aktai, tai tik tai europiečiai, tik tai mes, sakykime, prisidėjom. Jie nežinojo tikrai, jie patys nepasigamintų tie ginklų, jie nesuprastų, kas yra tas pavokta, timt, nužudyti, žinai. Mes viską tai padarėm. Bet kada mes susitvarkysim v Afriką, aš neįsivaizduoju, tai neįmanoma. Bet tai yra visas kontinentas. Tai yra šeštadalis pasaulyje. Man atrodo, kad kažkas, man yra gana akivaizdu, kad čia iš tų valdžios viršūnių, ar sakykime, tos konspiracijos, kad tiesiog sąmoningai yra visą tai daroma, kad tiesiog vien tik tais blogiausias žinias tau, pavyzdžiui, aš nežiūriu televizoriaus, vien tik tais blogiausius dalykus tau rodo. Atrodo, kas vyksta, tiesiog tau tiesiog bando duoti blogiausius dalykus, skleisti kiek daugiau tenais tau smurto ir visokie karai, visa kita, kas tiesiog... Ir bandau dar ugdyti specialį patriotizmą, kad žiūrėkit, mūsų tautiečiai ten kovoja už laisvę, kieno laisvę. Ir tu kovok, ir tu važiuok, ir tu žudyk. Kitus galima žudyti. Skaldyk ir valdyk. Taip. Įmi galvoti, kad tas yra tavo priešas ir nematai, kad kažkas tai naudojasi, kad tu esi marionetė tiesiog. Man tai ką daryti su blogiu? Kaip su jo kovoti? Į agresiją atsakyti agresiją? Turbūt ne variantas. Jeigu neatsakyta agresoriams jėga, nesupras. Yra žmonės, kurie nesupranta kitaip, tik tai dominavimą supranta. Ką daryti? Kaip sakau, mano matymu, kad žmogus turi atsibusti ir suprasti, kas yra ir atrasti savo tikrasias vertybės. Dėl tos agresijos, tai nėra nei taip, nėra nei neaišku, kad pavyzdžiui, aš einu kokioj Limos gatvėje ir matau, kad
Peru, Limoje gyvenu. Mhm. Ir matau, kad tenais kažkas bando nureketuoti kokį tai žmogų, visą, žinai. Tai man atrodo, kad teisingas ir dvasiškas man poelgis bus eiti ir, žinai, nebus, kad aš nieko nematau praeis. Ir atlikti tai, kad turi atlikti kaip vyras. Žinai, jeigu esi vyras, kaip moteris, jeigu esi moteris. Kas liečia karus, nežinau. Kovos menai, ką pats praktikuoji? Kickboks, Muay Thai, kažkas tokio. Boksas, kojos. Kodėl Tibeto vienuoliai praktikuoja kovos menus? Kur jie panaudoja tai? Tibeto vienuoliai nepraktikuoja. Nepraktikuoja? Ne. Mitas? Bet... Arba bent jau mano neteisyklingas mąstymas? Nepraktikuoja kovos menų. Tibetiečiai ne. Bet man visuomet patiko kovos menai ir treniruotės. Nors galbūt per tos mano metus, iš pradžių, kai pradėjau mano dvasinį kelią, aš galvojau, kad reiškias mano dvasia yra aukščiau, mano kūnas yra žemiau. Ir galvojau, kad nutrenkdamas mano kūną, aš nutrenksiu mano ego, sukovoju su mano ego. Ir taip prasidėjo mano askezės. Nevalgydavau, nemiegodavau, gyvendavau šaltyje. Mėgodavau ant grindų, be nieko, tenais tiesiog savesdavau tokius dalykus. Tačiau paskui per laiką supratau, kad tiesiog ėmėjau matyti, kad mano kūnas jau eina, jau kaulai skauda, jau sunkiau judėti, visą tai. Ir supratau, kad kūnas yra svarbus. Be kūno nepabūsim čia, nepadarysim to, ką mes galbūt turim atlikti šitam pasaulyje. Tai ėmėjau suprasti, kad kūnas yra kažkas labai, yra labai svarbaus ir jeigu kūnas yra stiprus, sveikas, tai ir tas dvasingumas bus geriau ir meditacija tau geriau vaisės ir viskas. Taip, sveikam aš... kūnė, sveika siela. Mhm. Taip, kad aš pradėjau pripažinti mano kūną ir daryti mano meditacijas, kad išgydyti mano kūną, mylėti mano kūną, ko anksčiau nebuvo. Ir mano kūnas ėmė gyti ir paskui pradėjau treniruotis, svorio kilnojimai, vėl kovos menai, visą tai. Ir tai puikiai jaučiasi, man tai patinka. Dažnai man žmonės parašo, vat, per YouTube, pavyzdžiui, įmetu kokį video, kur aš tenais rovimo darau varžybose, žinai. Ir sako, bet kaip tu, jeigu esi dvasingas žmogus, kaip tu, kodėl tai darai? Kiek esi daugiausia pakėlęs nuo žemės rovimą? 200. Su savo svoriu kokiu? Mano svoris beveik 80. 78. 2,5 koeficientas, netgi šiek tiek daugiau. Kur čia buvo tas varžybas? Aš mačiau tą video trumpą. Aha. Limoje, Peru. Nu, tenais tokios. Kačialkos varžybos, kaip sakant. Aha. Ten aš neiškėliau 200, mažiau iškėliau. Bet taip tai man patinka. Ir man patinka treniruotas. Ir matau tame irgi dvasingumą, nes priimti tai kaip iššūkį, stiprinti tavo valią. Vat pavyzdžiui, nesugebėjau pakelti to svorio, pavyzdžiui, tavo raumenis skauda, nebesugebi. Bet tu sakai, iš vis aš pakelsiu ir tiesiog kovoji. Ir tame tu stiprini ne tik tai savo tą raumenį, stiprybę fizinę, bet tu savo valią, stiprinį savo vidinę stiprybę su kiekvienu tuo. Ir tai mane iš tiesų veža, mane iš tiesų patinka, kad, žinai, man tai yra iš tiesų dvasingas dalykas. Kad ne tik tai tu merituoji ir tavo dvasia visą tas, bet ir kūnas, ir tavo valia, ir tiesiog stiprėji ir gerėji įvairiose srityse. Negėriai, nevalgiai, mėgojant grindų. Kūnas gali ištverti absoliučiai viską, kol protas gali vest. Gali tiesiog ignoruoti tą savo skausmą. Ignoruoji savo skausmą, jo nejauti. Bet tai pasekmės,
gali būti pasekmės iš to. Nu, fizikos neapgausi. Kodėl nusprendė grįžti būtent dabar į Lietuvą? Atėjo laikas su kažkio tai misija grįžti? Mano paso galiojimo laikas baigėsi. Taip pat norėjau pamatyti mano mačiutę, kol jį dar gyva. Ir aišku, norėjau, jau jaučiau, kad laikas grįžti į Lietuvą. Norėjau jau sugrįžti, jau jaučiau, kad laikas tik tais, kad, žinai, tapau tėtis, mano sūnus, peruvietis, 4 metukai jam. Tai jau įsivažiuoja į tai ir jau sunkiau yra palikti. Tai... Pas tai buvo kažkoks, bent jau kažkur giliai nukištas pyktis ant Lietuvos? Buvo. Dingo jisai dabar? Dingo. Kaip tau Lietuva? Nu, pažiūrėjau, nusileidė su lėktuvu. Kaip tau Lietuva? Nusileidau, atsidarė lėktuvo durys ir Vilniuje čia išlipu ir... Wow! Tas oras, žinai, visai kitoks. Kiekvienoje šalyje visur pasaulyje oras jau kitoks yra, žinai. Ir ypač, jeigu praktikuoji jogą, kvepavimo praktikas, kaip aš, tai esi sąmoningas, kaip tas oras, žinai, jaučiasi visą tai. Tai aš įkvėpiau mūsų lietuviško oro ir galvoju, nu čia pats geriausias, gaiviausias oras, kurį man teko įkvėpti. Labiausiai atrodo, kad tuos plaučius pripildo. Ir su tuo tiesiog tuo įkvėpimu iškart prisiminimai ir visokios, žinai, vaikystės prisiminimai ir tiesiog tokie... Nu. Nostalgija. Ne tik nostalgija, bet jutimas, kad aš esu šitos žemės vaikas. Ir kad man jie teka šitas kraujas, man jie teka šitą žemę. Ir kad galbūt jį prieš man gimus, bet tai, kas buvo čia, yra mano viduje. Galbūt jį kas nesąmoninga, bet tai yra gilu, ką mes turime. Pakartok, prašau, prieš 9 metus išvykai ir maždaug galima sakyti, kad visus 9 metus gyvenai arba kaip atsiskyrėlis, arba, nu, pasakykim, trečio pasaulio šalyje. Mhm. Papasakok man labai įdomu tokį faktą. Kada pirmą kartą, kokie buvo tavo įspūdžiai, kada tu pirmą kartą į rankas paėmėjai smartfoną? Ir tiesą sakant, tai buvo sugrįžusi į Lietuvą. Bet dabar... Jo, tai buvo prieš kelias savaitės. Ne, tai aš, nes, aišku, tam Peru irgi pamatai žmonės su tais smartfonais, bet mažiau jų yra. Ir man nelabai rūpėjo tos visos technologijos, žinai. Bet maždaug, aš dėl ko klausiu, maždaug prieš 10 metų pasirodė pirmas iPhone'as ir jisai padarė tokią mini revoliuciją, kur dabar seka, sakykime, ir visi kiti gamintojai. Ir ten prieš 10 metų dar nebuvo visi mygtukiniai telefonai. Ir po to prasidėjo tiesiog didelis ekranas ir viskas. O man labai įdomu būtų sužinoti, o kaip tu pirmą tu pamatai ir supratai, kad mygtukų nėra, kad šiandien galimybės neribotos, kad yra tokie socialiniai tinklai, kad dabar pas tave delne yra absoliučiai visas pasaulis. Jo, nustabau aš. Man čia, mano dėdė ėmė aiškinti, kaip čia naudotis tuo visu. Nu, sako, sakyk, OK Google. Ir pasakyk, ko tu nori, nes koks yra tenais oras dabar Vilniuje ir kažkas to. Tai pasakau, ir man atsako, nu geras, aš galvoju. Žinai, negalvoju. Tai, kad buvo toks smagu, man patiko. Bet nustebau. Kas labiausiai tau, sakykim, į akis įlindo, kada tu atvažiavai į Lietuvą ir supratai, kad 9 metus tavęs nebuvo? Kas tave labiausiai nustebino čionais? Daugiau kelių, daugiau namų naujų pastatų, žmonės kitokie, labiau šypsosi galbūt, nes nuvažiavę į užsienį buvo, padirbėjo tenais arba šiaip pasisvečiavo ir suprato, kad reikėtų šiaip šypsotis arba sveikintis bent jau. Ot kas sukėlė tokią nuostabą? Iš pradžių nuostabą sukėlė pamatyti žmonės, kurių nemačiau tiek laiko. Mano broliai, pavyzdžiui, aš esu vyriausias, tai juos palikau, pavyzdžiui, Vilius. Jam mokyklai buvo, žinai, vaikas. Dabar jau dabar už mane aukštesnis, va toks, aš žiūriu ir galvoju, kada tu išaugai, žinai. Tai pasikeitimas įvyko ir Lietuvoje žmonės visame kame. Tačiau tuo pačiu metu kažkas tokio naujas, tai
ką išgyvenau, apie ką dabar prisiminiau, ką galbūt norėjau pasakyti. Irgi toks nustebimas vyko man jie, vat, nusileido į Vilnių ir čia važiuoju namų link ir imu kažką jausti mano vidui, kažką tokio stipraus, kažką tokio pažįstamo, ko nejaučiau 9 metus. Ir aš supratau, kad, žinai, Lietuvoje gimęs, Lietuvoje gyvenęs, jaučiau tą jausmą, kurį jaučiame visi čia esantis, bet galbūt to net nematome, net pažįstame. Ir paskui, kai aš išvykau, tie 9 metai buvau kitose šalyse. Kiekviena šalis, kiekviena vieta turi kitokią energiją. Ir dabar, vat, sugrįžus į Lietuvą, tiesiog pajusti vėl, ką jutau prieš tai ir būti sąmoningam tokio visiškai kitokios energijos mūsų Lietuvoje. Tai mane ir nustebino, ir ta energija, ta dvasinė energija, kiekviena vieta turi savo energiją, tai ir priklauso nuo kas vyko toj šalyje, kas vyko toj žemėje. Tai ką aš jaučiu Lietuvoje yra, kad ta mūsų energija, šitos žemės geriau pasakyti, energija yra gili, tokia rimta, stipri, kad tai yra mums palaiminimas žmonėms, kurie gyvename čia, tai mus įtakoja dvasiškai ir vidumi, mus padaro tokius tarsi gilesniais, stipresniais. Tačiau tuo pačiu metu jaučiu, kad yra daug skausmo toje mūsų, toje energijoje. Daug tokio svetimumo, daug tokio nepasitikėjimo, daug tokio šaltumo, baimės, tokio tarsi norėjimo išgyventi. Tarsi žinai, kad turi iš visų jėgų kapanotis ir daryti kažką, kad išgyventum. Nes jeigu ne, tai tiesiog niekas tau nepadės. Tai šita, tai nėra labai gražus jausmas. Manau, kad tai yra dalinai, aišku, susijęs su tuo, ką Lietuvai teko išgyventi per, žinai, vien dar pastarąjį šimtmetį, 2 pasauliniai karai, visos tos emocijos, kurias žmonės gyveno, tai yra jaučiama. Ir tiesiog jaučiu tai ir taip pat jaučiuosi atsakingas už tai, atsakingas, kad turiu kažkaip padėti ir palikti po save kažko tai geresnio, kad ta energija, ta būtis būtų gal kažkiek geresnė. Jautiesi savas Lietuvoje dabar? Myliu Lietuvą, myliu Lietuvos žemę. Man labai gera matyti ją. Tačiau dažnai šiek tiek skaudu matyti tą Lietuvos, sakykime, sistemą, kas vyksta, ką girdžiu žmonės sakant. Skauda yra. Klausyk, bet mes galim pakeisti sistemą ar žmonės? Sistemą pakeisti sunkiau, žmonių mąstymą pakeisti lengviau. Mhm. Ir jeigu mes dabar pakeičiam... Jeigu pakeisime sistemą, tai galų galės su įsieisime tą patį dalyką. Pasikeis lyderiai galbūt kokie. Bet vėlgi, ego užvaldys, vis vien ateis kažkas. Mhm. Bet jeigu mes dabar, sakykim, pakeisim dabartinę kartą arba naujai augančią kartą, 2000 metų vaikus, tai jau kitaip, jie ateis, sakykime, į valdžią, ateis į iš visų pasaulį, į taps įmonės direktoriais, viešajam sektoriuje pradės dirbti, jie valdys žmonės vienai arba kitaip. Ir jeigu jų, sakykime, sąmoningumas bus aukštesniam lygmenį, kad jie jau supras, kad, nu bleba, gal dabar to nedarysiu, gal neverta dabar vokti, nes po to vis vien reikės kažkaip man, ne šiam tai kitam gyvenime aš pakentėsiu, jo, sugrįžta 100%. Nebandyt keisti sistemos. Aš sakyčiau, mano kelias yra per tą sąmoningėjimą. Tiesiog, žinai, aišku, jeigu žmogus jaučia norą keisti sistemą, tai kiekvienas iš mūsų ateiname į šitą pasaulį su skirtingais talentais, skirtinga užduotim, skirtinga misija. Aš netai man pasiūlytų būti kokiu prezidentu, aš ne. Bet tai kiekvienas žmogus turi savo kelią ir tiesiog, kad kiekvienas žmogus eina to savo keliu, stengdamasis palikti kažką gražesnio po savęs. Ką tu planuoji Lietuvoje?
Suprantu, kad jeigu tu nori pakeisti, sakykime, bent jau vieno žmogaus mąstymą arba vieno žmogaus gyvenimą, tai bus nelengva, kadangi esi ne mainstreamas. Mm-hmm. Kalbė apie tai, kas žmonėms nepatinka, kurie mm-hmm. to nesupranta, kuriems tu atrodai kvailis, psichas, šizofrenikas, mm-hmm. belie kaip gali, gali turbūt pavadinti ir turbūt taip pat pavadinčiau ir aš tave dar prieš 3 metus. Mm-hmm. Bet kažkas pasikeitė. Taip. Ir žinai, kada tu pasakojai pačioj pradžioj apie tai, kad mokyklų tavęs kažkas smurtavo prieš tave, tai aš buvau tas žmogus, kuris smurtaudavo prieš visus kitus klasiokus. Mm-hmm. Aš irgi nesąmonim tokiam užsiminėdavau. Mm-hmm. Man dabar už tai labai labai gėda, žinai, ir aš visiems pasakoju ir moksleiviams sakau, jeigu mane žiūri moksleivi, 11, 12 mm-hmm. klasės mokiniai, nesvarbu, sakau, niekada to nedarykit. Nes po to bus labai gėda. Kada nors jums tikrai atsivers tos akys ir ieškosit tų klasiokų, arba ieškosit tų šiaip mokinių, sakykime, kuriems jūs padarėt kažką blogo ir bandysit atsiprašyti. Jeigu turėsit mažesnius kiaušinius, tai turbūt laikysit 30 metų savyje, tai jeigu turėsit daugiau šiek tiek, sakykime, savyje vyriškumo, tai prisipažinsit kuo anksčiau. Bet taip, aš dar sakau, dar prieš 3 metus turbūt pasakyčiau, kad apie ką tu kalbi man, tai nu, nesąmonė visiškai, tu prasme, gaištam laiko, apie kokį sąmoningumą tu kalbi. Tu tiesiog kažkoks kvailelis, kuris gyveno miške, ten populiasi sektą, po to ten kažkur po kalnus basteisi ir dabar atvažyvai į Lietuvą, čia neskeisti Lietuvą nori. Ne, ne, taip nebus. Tu kaip įlyst žmonėms į galvą, bent jau sutominti juos tam, per keletą minučių, kaip tu planuoji tai padaryti? Aš per daug neplanuoju. Tiesiog jaučiu, ką turiu daryti ir tai darau. Ir man nelabai svarbu, ką žmonės sakys, ką žmonės galvos. Ketinu vesti jogos, meditacijos užsiėmimus, bet kokius seminarus pravest per tą laiką, kol čia pabūsiu, nes nemanau, kad čia būsiu ilgai. Taip pat turiu pakvietimų į įvairias pasaulio šalis, tenais važiuot mokyt, reiškia. Bet esu dabar Lietuvoje ir pabūsiu Lietuvoje, nes jaučiuosi skolingas. Šitą žemę mane pagimdė, žinai. Bet jeigu kam nors nais nepatinka mano žodžiai, tai mane rūpi, žinai. Mane rūpi. Iš vienos pusės labai gerai, kad dabar joga yra labai ant bangos. Mhm. Ir būtent ta joga, tikroji joga, kur aš visai neseniai pradėjau suprasti, kad visa tai, ką mums parodo bent jau ant paviršios, kas yra joga, tai yra tiesiog kažkai tai pratimai, mhm. lotoso padėtis ir viskas, mhm. tai nėra joga, tai turbūt netgi kitaip vadinasi, ne? Iš tikrųjų, joga tai labiau link meditacijos, link vėlgi savęs pažinimo, link kažkokios tai ramesnės būsenos. Mhm. Kas yra joga iš tikrųjų? Joga kilusi iš Indijos, mhm. ne? Papasakok, tu tenais buvęs, papasakok. Yra skirtingi jogos keliai, kaip kiekvienas žmogus yra kitoks, tai galiai daugiau, pavyzdžiui, per fizinį kūną pradėti su tom asanom, jogos pozom, eini paskui kvepavimo pratimai ir tuo būdu vyksta energetiniai vyksmai tavyje, keitimasis. Jeigu esi labiau toks žmogus, kuris, sakykime, labiau širdį gyveni, tai galėjai bhakti jogą keliu, toks tarsi pasiaukojimas Dievui. Jeigu labiau esi mąstantis, galėjai džinani jogos keliu ir per mąstymą, per tokią meditaciją suprasti, kaip vyksta, veikia mūsų protas, kas yra realu, kas nėra realu. Karma joga yra tiesiog gyventi ir neprisirišti prie to, ką tu pasieksi savo veiklos rezultatų. Tai šitie yra pagrindiniai tie keliai ir tie keliai paskui skaidosi irgi skaidosi ir skaidosi, bet man tai yra labai įdomi tema joga. Aišku, tame gyvenu. Suprasti save, suprasti, kaip veikia tavo kūnas, tavo protas, tavo mintis. Ir kai tu supranti, tu gali imti tai, pavyzdžiui, keisti, ir gerinti. Kaip aš pavyzdžiui sakau, mano jogos mokiniams sakau, greičiausias būdas pakeisti jūsų gyvenimą yra pagerinti jūsų kūno laikyseną ir pagerinti kvepavimą. Ir kai supranti, kad tokie paprasti dalykai, bet taip radikaliai gali pakeisti žmogaus gyvenimą, tavo laikyseną pavyzdžiui.
jeigu vat esi toks, pamatai žmogų, kuris yra toks, tai ką tu apie jį galvoji dabar, Vadimai? Kad visi ant jo joja. Jo, yra silpnas, paliegęs, liūdnas, kažkas jam be energijos. Niekas prie tavęs nenorės artintis, jeigu esi toks, žinai. Jeigu esi toks, tai jau pasikėlęs. Žinai, dažnai žmogus pats net nemato, nejaučia, kaip jis laiko savo kūną, kokia jo kūno laikysena, kokia jo kūno kalba. Tačiau, kai žmogus tampa sąmoningesnis tam, tai žmogus įvaldo savo kūną, kaip judėt, kaip būt, kad tas tavo kūnas tau teiktų daugiau energijos. Tavo protas geriau veiks. Tu geriau jausies savyje ir tau viskas eisis geriau. Ir tas pats, pavyzdžiui, pasakytina su kvepavimu. Žmonės nėra sąmoningi, kaip jie kvepuoja. Nu, net negalvoji, ar aš kvepuoju, aš nekvepuoju, žinai. Bet kai tu, pavyzdžiui, pamatai, kad kai žmogus yra išsigandęs, kvepavimas pasikeičia. Žmogus yra supykęs, kvepavimas yra kitoks. Žmogus yra nuobodu žmogui, kvepavimas kitoks. Žmogus yra meditaciniai būsenai, kvepavimas irgi pasikeičia. Taip. Taip kad kiekviena būsena turi savo kvepavimą. Ir įdomu. Tuomet galbūt, jeigu aš dabar jaučiuosi va toks paliegęs ir stresą jaučiu, baimę, pakeičiu mano kvepavimą ir jaučiuosi, viskas gerai. Būsenas galima keisti. Aha. Toks paprastas dalykas, elementarus dalykas. Jo, ir sakoma, man atrodo vis, nu kaip, vėlgi sakoma, tai aš sakau, mainstreamas. Žiūri filmą ir sako, jeigu ten išsigandęs ar kažko labai bijau ar kažkas labai skauda, sako, kvėpuok, giliai, ramiai kvėpuok. Ir net nesusimastai, kodėl taip pasakoma. Bet iš tikrųjų, man tai kas tau yra Dievas? Man nepatinka tas žodis Dievas, bet kito žodžio galbūt geresnio. Nežinau, gyvenimas, tiesa. Prasmė. Dievas tavo manimo neturi kūno. Ne. Mano Dievas gyvena savo kūrinijoje. Tu esi Dievas. Tu esi Dievas. Tu. Ir tu. Ir tu. Ir tu. Ir tu. Taip pat. Ir visi šitie žmonės taip pat, kurie mus mato. Net jeigu galvoja, kad ačiūdas Mantas yra kvailys kažkoks, žinai. Irgi. Kiekviename iš mūsų tai yra. Meldiesi? Meldžiuosi nelabai. Pripažįsti kitus dievus, kitas religijas? Man aš neturiu jokių problemų su jokia religija. Svarbiausia, kad žmogus išliktų žmogum. Bet tavo manimo, tai yra prakeiksmas iš vis religija pirma sukurta. Tas tu gali sakyti, kad tu nereligingas žmogus, bet mes visi gyvenam 2017 metais po Kristaus gimimo. Mes tiesiog kitaip negalim ir viskas. Tai yra mūsų krauja. Mes privalom pagal tai, sakykime, gyventi ir viskas. Ir visos kitos religijos, sakykime, islamas turi turbūt savo kalendorių, bet vis vien jie privalo kažkaip skaityti su 2017 metais nuo Kristaus gimimo ir niekaip kitaip. Tavo manimo, prakeiksmas visiškas, valdyti žmonės yra sukurta religija. Aš taip matau. Aš manau, kad pradžioje tos religijos buvo kažkas gražaus, kai Kristus gyveno, kai Buda gyveno. Tai buvo, bet paskui atėjo ego. Neteisingi žmonės tom pasinaudoja jau kaip valdyti pasaulį, kaip valdyti masės. Ir kas iš to lieka, matome, kas iš to lieka. Giliai vidui savyje, savo galvoje, turi atskaitomybę prieš kažką, atliekant kažkokį veiksmą, atsiskaitai? Ar tai yra gerai, ar tai yra blogai, ką aš už tai gausiu, ar ko negausiu, arba ko neteksiu. Galima tai daryti amoralu, tai ar atvirkščiai tai yra. Ne. Aš tiesiog, jeigu jaučiu, kad tai yra teisingas dalykas, tai aš tai darau. Kaip tu auklėsi savo vaiką ir kaip jau dabar auklėjai? Nebandau jo muštruoti ir padaryti, kad būtum toks ar anoks. Aš žinau, kad kiekvienas žmogus yra skirtingas, jis galbūt neis mano keliu, kuriuo aš einu. Ir tai yra puiku. Aš tiesiog, žinai, leisti kiekvienam eiti savo keliu. Tiesiog duoti jiems geriausia, ką gali duoti.
meilę, duoti pagarbą, net jeigu jis yra 4 metų berniukas, gerbti jį. Ir kaip aš su juo elgiuosi, taip ir jis elgsis su kitais žmonėmis. Ir ne tai, ką aš jiems sakau, daryk taip ar daryk kanaip, aš niekam nesakau, daryk taip ar anaip, kažkoks tai patarėjas nesu, tiesiog savo pavyzdžių rodyt, žinai. Nu, dabar jam 4 metai, jis jau kaip ir sąmoningas, bet turbūt ir dabar nelabai tą prisimins, ką jis veikia. Nu, sakyk, po 10 metais turbūt nelabai prisimins, ką jis veikia, būdamas 4. Bet vis vien, pavyzdžiui, tu dabar pastaruosius metus, kuo dirbai Peru, ką tu veikiai, kaip tu išveikiai? Jau mokytojas. Vaikas visą būdavo su tavim šalia? Dažnai ateidavo pas mane, būdavo su manim per jogos pamokas, įsivaizduok, aš darau kokią pozą ir jis lipa ant mano kojų, žinai, aš jogos mokiniai žiūri, bet jiems patinka, žinai, jiems tai atrodo gražu. Būdavo su manim jogos pamokas ir taip pat pats šiek tiek daro jogą, nu, tai man smagu matyti. Ir be jogos pamokų, kurias vedžiau, tai taip pat duodavo atsiskyrimus retrytus Peru, žmonės iš viso pasaulio atvyksta tam, kad vedžiau į tokias energetinės vietas arba į tuos ajavoskos gėrimus, nu, ir kur dalinuosi tą mano patirtin. Tai va toks man buvo darbas. Kokia yra gyvenimo prasmė tavo manimu? Gyvenimas yra dovana, tiesiog kiekviena akimirka yra didžiausia dovana, stebuklas. Gyvenimo prasmė gyventi. Nėra daryti kažką tokio ir kažką tokio, tiesiog kiekviena akimirka yra dovana. Mes dažnai galvojame, kad mano gyvenimas bus prasmingas arba aš būsiu laimingas, kai va tenais turėsiu va tą mašiną, va tą panelę ar kažką tokio, bet mes nematome, kad kiekviena akimirka yra didžiausias stebuklas. Didžiausias stebuklas. Ir man pačiam teko ne kartą pamatyti mirtį labai arti ir suprasti, kad kiekviena akimirka yra ar tu turtingas ar neturtingas, ar tu be kojos, ar tu su koja, ar tu sergi vėžiu ar ne, tu esi. Ir tai tau duoda tiesiog nerealias galimybės, ką tu gali daryti su ta akimirka, kurią turi. Ar gyvensi teisingai tą akimirką, ar gyvensi neteisingai. John Lennon yra kažkada pasakęs, kad gyvenimas vyksta tada, kada tu planuoji savo gyvenimą. Mm. Kol tu kažką planuoji, kad tu po 5 metų išvažiuosi, nupirksi, įsigysi, užsidirbsi, pagimdysi, išauklėsi. Praeina gyvenimas visas. Bet iš tikrųjų taip yra. Daugelis taip sako dabar, kad kažkaip laikas pradėjo eiti vis greičiau ir greičiau. Vieni sako ten, sakykime, dėl kažkokių tai žvaigždžių išdėstymo kažkokio tai, bet galbūt tai tiesiog su amžiumi, sakykime, marazmas toks, bet aš jaučiu, kad dabar, pavyzdžiui, pas mane laikas bėga taip greitai. Atrodo, laukia kažkokio tai vis įvykio. Mėnesio gale laukia to ir ano. Arba nelaukia to ir ano. Ir atitinkamai, arba labai greitai bėga laikas, arba atitinkamai labai lėtai, nors tu laukia, kada praeis tos 2 savaitės, nu, ten, pavyzdžiui, man dabar mašinės vidus atrodo, kada tai padarys, kada tai vyks, taip lėtai bėga. Arba žinai, kad iki 25 dienos kiekvieno mėnesio tu turi susimokėti mokesčius ir galvoju, blemba, kad tik tai ne 25 ateitų. 1, 2, 3, 24 ir sėdė skaičiuoji po galais. Mokama. Įdomu, ką tu sakai, aš irgi jaučiu, kad laikas vis greičiau bėga. Paklausiu žmonių, ką jūs galvojate apie tai, tai žmonės irgi ir Peru, ir visur man tą patį sako, kad atrodo, kad, žinai, laikas tiesiog skrenda. Tik tai spėk gyventi. Jūs tik man tai, o dabar man reikės redaguojant video parašyti video aprašymę, pačioj pradžioj aš parašysiu Mantas, ir man reikės kažką parašyti apie tai. Įvardinti. Taip. Kam parašyti? Jo, nežinau. Įsivaizduojam, praeina 50 metų, atitinkamai. Ir tave palaidoja. Ką parašo ant akmens? Ką tu norėtum, kad parašytų ant akmens? Aš tai nenorėčiau, kad manęs palaidotų.
Lemba, antras žmogus iš eilės, ne, kuris sako, kad aš nenorėčiau. Kodėl? Bet taigi žemė yra. Man tai labiau patiktų, jeigu mano kūną nuneštų į kalnus, sukapotų į gabalus ir paliktų laukiniams žvėrinus. Arba, nežinau, sudegintų į pelenus. Kad mane užkastų kažkur ir paskui atneštų man gėlių tenais. Prašau, ne. Tai antkapą tikiuosi, kad neturėsiu. Kiek tu dabar laiko Lietuvoj? Mėnuo 10 dienų, man atrodo. Duok, prašau, vieną bent jau patarimą iš šono. Atvykus iš šono po beveik 10-mečio nebuvus Lietuvoj. Duok patarimą būtent lietuviams. Kad mes būtumėm geresni. Kad mes gyventumėm geriau, pozityviau. Kad daugiau šypsotumėmės. Geras klausimas. Iš tiesų norėtųsi, kad lietuvis daugiau šypsotųsi. Žinai, čia daugiau jaučiasi to, kad kiekvienas tas svetimiškumas, kad kiekvienas žmogus yra užsidaręs savo mažam pasaulyje ir tokį būdų nėra labai gražus būdas gyventi. Nes, pavyzdžiui, Pietų Amerikoje kažkaip laisviau teki su žmonėmis, žinai, atrodo, kad kur kas lengviau yra gyventi, kai žmogus yra su žmogumi ir, žinai, netokie užsidarę yra. Bet tu nebandėjai pravest paralelės, dėl ko? Saulės stoka pas mus. Gali būti ir tie dalykai. Nu, vienais daug skirtumų yra. Tie temperamentai ir žinai, pavyzdžiui, Pietų Amerikoje yra kažkokie gražūs dalykai, kurių lietuviai neturim, bet taip pat yra, pavyzdžiui, dažnai aš pagalvodau, man patiktų čia, kad šitie žmonės turėtų būti labiau kaip lietuviai punktualesni, ar tenais labiau... Visiškai nusipjauti laiką? Kaip? Visiškai nusipjauti laiką. Įsivaizduok, sūnaus tenais to vaikų darželio susirinkimas turi vykti 6 valandą. Žmonės pradeda rinktis pusę 8, 7:30. Jeigu aš tenais nueisiu 6 valandą, ar būsiu kaip durnius, tenais sėdėsiu ir lauksiu ir nieko nebus. Po valandos ateis gal vienas žmogelis, paskui kitas. Tai... Nu, čia ispanai. Vat mes buvom Ispanijoje, sakė, kad ispanai irgi jiems, jie nėra punktualas, jiems nusispjauti. Bet kadangi ispanai prieš daug metų atsigabeno, sakykime, į Pietų Ameriką, ten užkariavo viską, tai galima sakyti, kad tikrai jį gyventojai Peru, tai tik tai turbūt džiunglėse, visi kiti tai yra tiesiog ispanai. Ispanai, portugalai turbūt. Ačiū, kad atvykai. Turbūt nelengvas bus šis podcastas visiems žiūrovams. Visada kažką linkiu, bet tau neturiu net ką palinkėti, nes aš jaučiu, kad tu esi turbūt ten, sakykim, 100 metų turbūt tarsi daugiau pragyvenęs už mane ir pasaulio matęs ir su žmonėm daugiau bendravęs. Sveikas to turbūt ir taip supranti, kad sveikata yra labai labai svarbu. Supranti turbūt, kad maistas, visą ką mes dedam, ką mes geriam, tai labai svarbu. Kaip mes jausimės, kaip mes viduj jausimės, taip mes ir galėsim kur daryti, keisti, auginti, dar užauginti tiek daug vaikų ir pakeisti visą pasaulį. Tai net nežinau, man tai ką tau ir palinkėti. Turbūt, kad nepamirštum apie Lietuvą, jeigu kažkada išvyksi, tikiuosi, kad po 5 mėnesių atvažiuosi ir mes vėl susėsim, atsigersim arbatos, pasikalbėsim, žinai, ir turėsi dar daug istorijų įvairių papasakų. Aš tu irgi turiu kai ką pasakyti, Vadimai. Tai aš jį tau norėjau padėkoti, kad tokie dalykai, kaip tavo podcastas vyksta Lietuvoje. Man, žinai, svarbi yra Lietuva, bet nepasakiau, pavyzdžiui, mano sūnus, jis kalba lietuviškai, aš išmokau kalbėti lietuviškai. Aš myliu Lietuvą, man yra brangi. Taip kad man yra svarbu, kas čia vyksta, net jeigu aš kažkur labai toli esu ir matyt, ką tu darai, kad tu švietini žmonės, kad jie tampa geresni. Aš tiesiog dėkoju tau. Ačiū tau. Nu ką, draugai, 72 pirmos minutės prabėgo gan greitai, tiesa, ar aš buvau teisus ar ne, kad aš sakiau, kad pirma dalis, pirmos 15 arba 20 minučių buvo gan sunkios,
Kaip jums visas podcastas? Ką įdomaus jūs paėmėt nuo šito žmogaus arba iš jo minčių, arba galbūt kažkoks tai vienas iš mano sakinių arba mano minčių jums iš tikrųjų labai labai patiko? Kaip visada, draugai, laukiu jūsų palaikymo, tai yra jūsų laiko. Be abejo, prenumeruokit kanalą, spauskite ant varpelio, kad kitą kartą sužinotumėt pirmi, kad pasirodė naujas video. Ir būtinai palikite savo komentarą video apačioje. Iki sekančio, draugai.